Laidą pristato Luminor banko privačioji bankininkystė – nepriklausomo investavimo ekspertai. Greiti pietūs. Labą dieną visiems, kurie mūsų klauso savo darbovietėse, automobiliuose, namie ir net vonioj. Jūs girdite žinių radiją laidą. Laida, kuri vadinasi Greiti pietus ir prie mikrofono nusipelnęs liaudės diktorius Algis Ramanauskas. Šiandieną mano viešnios yra, kaip ir anonsuota, gražios padūkusios laumės iš Aukštaitijos. Dar jos žinomos kaip baltos varnos, tai yra Terese ir Milda Andrijauskaitės. Sveikos. Sveiki. Sveiki. Aš jau per pusę Bakanauskienė, bet... Per pusę. Bakanauskienė čia kaip Bakanan yra labai garsi anglosaksiška pavardė, jeigu nežydžiška. Jūs esate iš Zarasų. Taip, na tiesa. Taip, ir ten vis dar yra ežerų? Nu, dar nenusausėjo. Dar tikrai nenusausėjo ir greitų metų manau, kad taip ir neatsitiks. Ir jūs esat dvynės? Taip, gavos. Ir koks yra gyvenimas, kai esi dvynys kitam žmogui? Neturi savo gimtadienio. Labai daug yra dalykų, kurių neturi savo. Čia tikrai labai liūdna. Jo, liūdna, nu bet... Visą laiką per gimtadienį pigesnės dovanos būdavo, nes reikdavo vienu metu pirkti dviem. Tai jūs turit nuoskaudų, taip? Ne, mūsų draugai irgi turi nuoskaudų, nes tada mes draugam dviesi dovanodavom vieną dovaną. Tai irgi turi nuoskaudų, tai manau. Čia žinau, kaip iš vaikystės žaislai, taip, čia yra labai labai skaudus dalykas. Aš sutikau vieną kartą vienoje muzikos prekių parduotuvėje vieną tokį seną garbų kompozitorių ir sakau, sveikas, ką veikiai, sako, nu va, sako, vaikystėj žaislų trūko, sako, tai jau vėl kokį mikrofoną nusipirs ir panašiai. Tai gerai, jūs užsiimat, kaip čia pasakius, ar tai yra daugiau folk muzika ar bardų dainos, kas tai yra? Tai vat dabar aš pati kartais nesuprantu, tiesiog galvose taip, kad mes atliekam savo autorines dainas, bet pasirodo pastaraisiais koncertais, kas pasimatė, žmonės tikrai tai priema kaip folk muzika. Nors mes ne to specialiai ir nedarom. Tai taip, tai bus bard folkinė muzika, bet tai irgi net to bardo jau kaip ir nelabai yra Lietuvoje, mes kažkada šnekėjom su vienais tokiais žmonėm, kurie sukasi tam rate, kad jau kaip to bardo nebelikė. Rimtai. Nu, taip jau nebaisiai daug. Nu, yra tie senieji grandai. Tai kaip gaila, aš svarščiau galimybę tapti bardu ir netgi beveik tapau. Bet tau pasirodo, jų jau nėra. Tai kažkai. Gerai, būsiu vienas tada. O kodėl būtent tokia pakraipa? Kai jūs pradėjote iškilinėti į paviršių, į savo šlovę dabartinę, kurią turit po dainos dalyje per LRT, aš, kai jūs pradėjau sekti ir pamačiau, kad yra diskusijose, kažkas paminėjo, kad jūsų tėtis buvo labai visą laiką energingas ir su smuiku ir jūs ten strojino, taip sakėt, ar ne? Taip. Jis, taip sakant, jis irgi buvo visą laiką tas folkloristas chuliganas, kuris viskuom, ką daro, moka užkrėsti visus aplinkui esančius ir taip jau atsitiko, kad mūsų užkrėtė ir tuo folku. Tai va, taip ir gavosi. Užkrėtė ir mamą, ir mus, ir žodžiu visą. Nors mama jau irgi iš savęs tokia buvo, tai... Tai žiūrėkit, jūs augot tarp miškų ir ežerų, ne? Taip. Ir jūs užkrėtė folku. Tai jūs esat laumės, reiškia. Techniškai, taip? Nu... Taip, nu kaip, taip ir skaitasi. Kaip čia bet siginsiu jau kažkaip per daug faktų liūdinčių, kad gali būti taip. Daina dalyje. Kai aš jau pamačiau, mane pritrenkė ir daug ką pritrenkė. Atsipšau, galiu pataisyti. Dalyje. Dalyje. Dalyje, gerai. Gerai, dalyje, bet dalyje, dalyje. Tu taip kirčiuoji, Milda. Dalyje ir dalyje. Tai kur čia dalyje? Ar ten kiti linksniai yra? Dalyje šauksmeninkas, dalyje kas čia yra? Šauksmeninkas? Iš viso yra labai jokingas dalykas iš tą dainą, nes visiems atrodo, kad yra dainuojama dalyje, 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 dalyje. Iš tikrųjų yra paimtas toks biški skandinaviško tipo priebalsios užlaikymas, kurio praktiškai turbūt nieks net neišgirsta. Tu kalbėjai apie, apie dalyje. Glotal stopą kalbė, priebalsio užlaikymą, gerklinį užlaikymą? Ne. Nu, praktiškai ne. Kaip ir tas toks... A, tai L yra pusbalsis. Atsiprašau, tai taip. Gerai. Tai yra tiesiog nelabai kas išgirsta, nes iš tikrųjų yra dinoma dalyje dalia. A, tai aš išgirdau. Nu...
Sakiau, ne visi. Tai apie ką ta daina yra? Ji tokia magiška, ji tokia mistiška ir tekstas. Kodėl visą tai atsirado? Aš sukūriau tik beprasmį priedinį, tai paliekam viską Teresai. Va, kalbėk Teresai. Nu tai daina pati susikūrė, jinai stovykloj tarp miškų, dar kaip dabar pamenu, sėdžia ant akmenėlio. Ir basa ar su tapkėm, ar su kroksais? Būnu su mausu, marodas. Be kroksų, gerai? Taip, be kroksų. Toliau? Rašau skruzdės, tenis aplinkui vaikšto, šios tiek rašau apie tuos miškus. Kol gimė daina, tiesiog iš gražių atsiminimų. Nu, ką čia, aš sako, kartais nereikia aiškinti apie ką daina. Geriau papasakot, kaip jinai susikūrė. Tai va, miškė nakmenėlė su gitara. Tas tekstas, jis mistiškas, jisai patraukia labai ten tos frazės, kad mes gyvi, ar mes vieni ir ten išgirsti vieną kartą taip, kitą kartą kitaip. Bet jau tam įrašai, kuris man atsiuntė. Taip, visi tokie įrašai ir yra. Kai nesumaišau žodžių, tai visą laiką taip ir dainuoju. Tai ar mes gyvi, ar mes vieni ten yra? Ai, tu apie tą dalyką, plak, dabar. Mes vieni. Mes vieni. Ten vieni. O prieš tai yra gyvi. Rimtai? Plak, nesiprausi ir nevalgiai, džiaugiamės, kad mes gyvi. Taip. O tada nesakyk, kad mes vieni. Jo. Čia vieni. Gerai. Pinčiukai ir laumės laimos. Tai aš jūs turiu pasakyti, kad čia yra tas atvejis, kai folkas skamba labai patraukliai. Nes, sovietmečių folkas buvo kišamas vos ne privaloma tvarka. Ir tai buvo vienas iš nedaugelio laukų, kur sovietai leido mums būti laisviems. Ir tame buvo jų gudrus užmislas, kad mes taptume nacionalistais antilenkiškais. Ir tada tai skambėdavo, tai buvo svetima ir nemalonu. Bet dabar jūs nuėmėt pagaliau, nušluosit dulkės nuo folko, pateikėt į tokį, koks jis gali būti patrauklus ir modernus ir gražus. Tai ačiū jums. Ačiū visiems, kas klauso dėl to. Ne, sakau, dar kartą labai smagu, kad tai visiškai skamba kaip folkas žmonėm. Niekada taip kažkaip per daug to neplanavom ir nemasim, bet labai smagu. Jūs nebijot ir aš labai paprašysiu jūsų, kad jūs tokiomis netaptumėt vieno hito wonderimi, žinot tokią savoką? O, taip, žinom tą savoką ir žinom žmonių, draugų, kurie su tokiu hitu ir gyvena, bet tas hitas kartais padeda labai tęsti savo koncertinę veiklą ir skleisti kitas dainas. Mhm. Be abejo, šita daina mums labai padėjo ir dar vis padeda, bet nestovim, leidžiam klipą ant dienų, negalima taip išleisti. Galima, žmonės taip sako, reiškia galima. Ant dienų paleisim taip. Klipą. Kūrėsi nauja programa, planuojam albumą, taigi tikrai nestovėm vietų ir tikrai nesėdėm su vien tą dainą. Ir iš tikrųjų, žmonės, apie kuriuos tu kalbi, tai aš iš tikrųjų manau, kad dauguma tokių muzikantų iš tikrųjų labai būna ir taip, kad labai daug daro ir labai, labai daug kūrė ir bando publikuoti, bet kartais visuomenė būna užsisėdėjusi ant to vieno hito. Tai aš siūlau niekad neteisti ir nesusidaryti tokių nuomonių, o visų pirma pasidomėti tą veiklą. Aš buvau jūsų koncerte ir jis puikus yra ir aš išskirčiau ir kitų dainų, ten mėtos, ne, yra tokia daina. Ir jūs man padovanojot albumą, tai... Neuždyka, neužačiu. Žinot, kalbat apie vieno hito wonderius, kai Davidas Bowie įrašė dainą keistenybę kosmose, Space Oddity, ne? Apie majorą Tomą. Tai jis ilgą laiką tą mažai kas žino. Jis gana ilgokį ten metus ar du iš vis nieko nebuvo, ar netgi dar ilgiau, aš dabar neatsimenu. Ir jis buvo tarsi jau pasmerktas tapti vieno hito wonderiu, bet jis po to rado savyje jėgų ir jis tapo tuo, kaip mes jį atsimenam, tai aš jums irgi to palinkėčiau. Dėkui. Kas, aš neklausiu, kiek jums metų, nes merginų to neklausimą, bet aš turiu teisę paklausti, kuriais metais jūs gimusios. Kuriais metais gimas, plauk, ir tu sakai, kad nebendrauju su žmonėm, kurie gimė nepriklausomai. Aš manau, kad mes, taip sakant, gimėm priklausomybės metais, nes mes gimėm kaip dvynės, tai mūsų visas gyvenimas yra priklausomybės metai. 94. O, neblogi metai gimti. Henrikas daktaras dar laisvas? Taip. Ir dar kažkokį faktą žinau, bet nieko neprisimenu. O Zarasai, jūs pačiuose Zarasuose augote? Ar mes miške? 3 metus augom Dusetose. Pirmus 3 metus. Čia ežeras yra? Banioj.
Tai jo, ten pirma. Gražiam miestelį, gražiam taip pat ežerai, viskas taip pat. Tai jums nereikėjo namų ūkyje turėti vandentekį, jūs turėjote ežerus? Iki jų biškiai buvo toliau tiesiog nueiti ir kiek žinau, kad negalima juos daryti tam tikrų dalykų, tai reikdavo vandentiekio vėliau. Bet taip, viskas buvo labai gerai, maudytis tai tikrai galėdavom kiek norim, kol tėtis sakydavo, maudytis galim, kol ištariam trilitrinis. Kai nebeištariam trilitrinis, tada jau reikia įtlaukti. Jūs man primėdėt, mano vienas draugas pasakojo, kaip jį žmona atpažindavo, ar jis girtas ar ne, kai skambindavo telefonu ją ir jis sakydavo, pasakyk doleris. Mes darom pertraukėlę, mes su Baltom Varnom studijoje, mes netrukus grįšim į eterį, likit su Žinių Radijum. Laidą pristato Luminor banko privačioji bankininkystė, nepriklausomo investavimo ekspertai. Greiti pietūs. Mes esame laidą su Baltom Varnom, jos taip ir nepasakė. Kurį jūs pasakė, 94 metais jūs gimusios. Kas yra Baltos Varnos? Kodėl Baltos Varnos? Tai labai gražus pavadinimas, bet prašom paaiškinti. Iš tikrųjų mes tiksliai net neatsinom, kaip atsirado, bet mes visą laiką turim iš tą klausimą atsakymą nežinau, ar taip ir buvo, ar mes jį kažkada susigalvojom. Mm. Tai tiesiog, kad kažkada mums kažkas pasakė, nebūkit Baltos Varnos, mes pasakėm, būsim ir viskas, ir taip gimė. Iš tikrųjų, pradžioje mes buvom grupė, vadinamės Kampas. Kampas. Labai bardiškai skamba. Partiškai man kaip tik labiau kažkaip tokio biškį rokelio paduotų tokio grupėje, atrodo, tokio jaunatviško. Mano jis man tokiu bliuzeliu ir man... Žinot, ką sako viena siena kitai sienai? Susitiksim kampe. Čia iš Sandžio. Gerai, smuikas, jūs naudoja tą instrumentą, kurio vienintelė paskirtis mano manimu yra disko muzikoje padaryti pijau. Bet jūs įvaldėte daugiau negu tai. Ir kodėl? Tai jūsų buvo pirmasis instrumentas? Tai buvo pirmasis instrumentas. Ne, ne pirmasis. Ai, ne, mano buvo... Tavo buvo dudelė, mano pirmasis instrumentas buvo bosinė armonika. Mes neskaičiuojam tų dalykų, kurie kabėjo mums prieš akis, kai mes gulėjom vežimėlį, kai barškinom jūs. Ai, tai bosinė armonika, reikėjo mėgtukus jau. Maigit, tai jau čia neužteko. Aš manau, kad žmonės būtent tada, kai turi vežimėlį virš savęs pas barškalus, tik tai tada jie susiformuoja asmenybėm. Ir vieni, jeigu turi blogus barškalus, jie ir toliau kabinasi ant savo automobilio veidrodėlio, boksininko pirštinės, ten ta visa šlamšta, meškiniukas ir panašiai. O normalus žmonės, kaip mes su jumis, bosinė armonika, kas pas tai turėsi buvo? Dudelė. Dudelė, pas mane buvo Batmanas, mes užaugom normaliai žmonėm. Smuikas yra labai sunkus instrumentas, gerąją prasme. Ir jeigu, mano galva, jeigu vaikas nuo mažiuko mokosi smuiko, kuris yra negraduotas, kur yra labai maži atstumai, kur ten kiekvienas milimetras jau tonuoja į šoną, tai aš labai pavydžiu jums. Aš labai nepavydėjau savo tėvam pirmus 3 metus. Kodėl? Įsivaizduok, pirmus trys metai smuiku, tai yra, wow, ta prasme, pianino mokaisi, atsisėdi, pradedi groti, jau iš karto, prasme, gal tu neparuoji tos natos, bet... Ta nata, ir viskas. Bet neskamba šlykščiai. Taip. Smuikas, ir dar įsivaizduok dvi, viena vienam kambarį, kita kitam kambarį. Taip 3 metus, taip džirni, 4 metais jau pradeda kažkas skambėti, jau atrodo, lyg ir galės grot smuiku. Atsimenu, tėvų draugas vieną kartą svečius ir mes kaip tik dar mokėmės grot smuikais toj pirmojo stadijai. Sakė, apsisuko, sakė, aš gal užėsiu vėliau. Aš vakar buvau šaudykloje, tai buvau įsidėjęs tos kamštukus jausis, tai jūsų tėvai turėjo panašiai daryti. Kokie dar instrumentai? Gitara? Gitara, mandolina tai... nėra instrumentas, aš atsiprašau, mandolina yra pasityčiamas instrumentas. Gerai, jokau. Man labai įdomu, sakyk, diskutuokim. Gerai, aš manau, kad mandolina neturėtų būti išmesta iš instrumentų sąrašo dėl to, kad ten susteinas per trumpas, jinai per trumpai nuskamba jis styga, čia tas pats, kas šukom groti. Tai dėl to atsiranda technikos išgauti ilgesniam garsui. A ne, pasiėmė fiddle spinnerį ir varai per stygas. Taip. Bet tai yra toks instrumentas, tai aš dievinu, mūsų tėtis yra jo entuziastas, aš pati jo entuziastė, aš tuom pabaigiau bakalaurą apie šitą instrumentą. Jis yra be galo gražus, jis taip, visi instrumentai garsus, o mandolina, biški taip kaip kanklės, labai priverčia muzikuoti žmogų. Galbūt tai nėra ilgas tęsimas garsas, galbūt negali ten išgauti vibrato ar dar kažkas. Negali, ne. Bet tai yra, tokių dalykų, kurios gali išgauti su jo. Kiekvienas instrumentas, aš manau, kad subtiliai mokant jo grot, gali nuskambėti labai, labai gražiai. Net garmoškė?
Net Moškė, žinok, aš iš tikrųjų mokiausi ir aš atradau tokių gražių harmų. Mes esam labai įpratę prie tokio, mano manimų, gan grubaus grojimo. Prie tokio stereotipą, armonika, tik paėmiau ir viskas. Va toks tai yra stereotipas apie armoniką. Iš tikrųjų, pavyzdžiui, vat Skandinavijoje mes apie tą Skandinaviją, tai iš viso galvom ir galvom. Pas juos, nu, subtilumas, galima tas dumplės ir švelniai stumti ir traukti. Ir tos, nu, kiekvienas instrumentas tikrai gali nuskambėt gražiai, jeigu tik atrandi tam tikrų pusių. Aš norėjau jūsų paklausti, ar jūs atsimenat, bet prisiminęs, kada jūs gimėt, tai manau, kad tikrai ne. Bjork turėjo, buvo MTV Unplugged serija ir Bjork turėjo Unplugged koncertą, Bjork, kurios muzika buvo gana elektroniška. Ir ten buvo tai, apie ką jūs šnekant, kažkokias skandinaviškus, kažkokius iš medžio padarytus vargonėlius su dumplėm, ten buvo atsinešusi kažką našu. Ir buvo visai nieko, buvo įmanoma klausyti. Tai va, va. Gerai, o klavišiniai, aišku, grojat. Klavišiniais labai savo moksliškai baigėm mes tuos 6 metus muzikalkį, bet bet aš savo malonumui galima, bet tikrai nepasiktuojam su tuo instrumentu. Aš iš tikrųjų labai daug pamokų praleisdavau, aš vaidindavau, kad mane pykina kiekvieną trečiadienį, kai reikdavo į pianino pamokas. Labai nemėgau, bet dabar smagu pasigrot, kai nebereikia mokytis. Mano galva, apie klavišai turėtų būti privaloma mokykloje. Ir yra. Yra, bet aš turiu privaloma žmoniškai, o ne taip, kaip yra iki šiol spėjų. O kaip yra iki šiol? Kaip, kom skiriasi? Aš nežinau, kaip yra dabar. Aš nežinau, aš tikiuosi, kad pagerėjo situacija, bet mano laikais muzikos pamoka buvo langas pagal apibrėžimą, pagal nutilėjimą daugiau negu apibrėžimą. Muzikos pamoka, ai, tai reiškia, galima ateiti nepasiruošus, ten nieko iš vis nebūdavo. Mokytoja jauna, faina ir nereikli. Ir rašydavo ten 5 visiems, tokias buvo aukščiausios įvertinimas. Apie ką jūsų tekstai yra apskritai? Labai įvairiai, taip, tikrai pasireiškia daug gamtos juose. Daug gamtos, iš tikrųjų, išsireiškimai įvairūs apie tą gamtą. Išgyvenimui, nu, meilė, aišku, be meilės, kaip be meilės, aprasme, ir tų visokių išgyvenimų yra, ir jie įkvėta, ir pavergt, ir aš manau, pasidžiau. Kad kiekvienas žmogus turbūt, va, tokie, ypač daugiau romantikai, labai mėgsta savo istorijas papasakoti žmonėms taip, kad jie jų iš tikrųjų nesuprastų. Jie tarsi jas papasakoja, bet jos tarsi yra labai asmeniškos, kaip ir nenori, kad visi žinotų, kas iš tikrųjų tau atsitiko. Tada tu randi kažkokių kitokių žodžių ir tu gali žmonėm papasakot, bet neleisim vis tiek sužinoti, kas ten iš tikrųjų vyko. Tai aš manau, kad tai yra muzika, bet būtent tas kūrimas dainų yra labai fainas būdas išsipasakot. Wikipedia turi terminą tam, imbeguacija ar kažkaip dviprasmybė. Imbeguacija? Kažkaip tas angliškas žodis mandras labai retai vartojamas. Labai įdomu. Tik Wikipedia sutinkamas. Tai kai turime omenyje, kad yra dviprasmybė, tada tas straipsnis turi būti pakoreguotas, kad neliktų dviprasmybė. Jūs iš natų, aišku, negrojat. Grojam. Čia kauju, tai jis. Ne, nes tikrai nesam puikios žinovės tų natų, bet kiek reikia, kiek gyvenimas priveržia, tiek moko. Etiudus groju, ten kažkokius kūrinius pasileidžiu, groju, tą pačią klasiką pagroju. Labai faina. O klasika ką? Klasika ką, tai įvairius pasitaiko, nu ir Bachą esu pagrojęs, ir Pachalvelį, ir visokius kitokius kompozitorius, bet pavyzdžiui dabar labai groju iš Schindlerio sąrašo, yra ta tema pagrindinė tokia. Beprotiškai gražiai ir tenais, be natų niekaip neišgrosiu, nes surašytos pirštuotės, o be tų pirštuočių jau nebe taip gaunasi. Tai va, šradiko visos etiudai. Šradiko visi etiudai, kuriuos tas pats Tadas nurodė ir dėl vakarą Laura teko atidėti, dabar reiks vėl grįžti. Tadas Dešukas, jūsų mandolinistas. Taip, tu čia, kuris negroja jokį muzikos instrumentą. Ar tu apsimoka turėti didelį sąstatą? Ir jūs esat Baltos Varnos, ne tik jūs dviese scenoje, yra, mes ką tik paminėjom Tadą, yra jūsų vyras Milda, yra būgnikas. Kaip jūs dalinatės pinigus? Šiaip dažniausiai mes esam keturiesi. Tadas pas mus prisijungė, mes jo paprašom geranoriškai, kad jis man padėtų tokiose didesniuose koncertuose. Šiaip mes esam keturiesi, nėra tas toks didelis sąstatas, bet iš tikrųjų, kai kviečia koncertus grot, pasireiškia, pasijaučia tas, kad
žmonės taupimo sumetimais, aišku, dažniau pasikviečia akustinę mūsų versiją, tai yra, kai mes dviesi nuvažiuojam, negu su visa grupe. Kartais galbūt ir patys save apsigauna, nes nori linksmos programos, bet tada paima mažesnį sąsą, tai jau nu, nebeišeinagi padaryti linksmiau be būgnų ir bosą. Tai ir mūsų ir penki žmonės nėra didelis. Aš sakyčiau, didelis sąstatas yra tada, kai netelpa vieną mašiną, tai, taip sakant, nuvažiuoti koncertą. Kol telpa vieną lengvąją mašiną, tol viskas yra, taip sakant, dar gerai. Sąstatas dar nedidelis. Mano mėgstamą Zapą turėdavo scenoje nemažiau kaip kokių 9 ar 10 žmonių, tai čia didelis sąstatas. Taip, taip jau toks orkestrėlis. Bet vėlgi, jeigu lyginsim su dideliu orkestru, tai čia vis tiek yra mažai. Kaip jums moderni muzika atrodo šiais laikais? Aš vakar kaip tik kalbėjau su žmogum, kuris sakė man, žiūrėk, sako, anksčiau buvo ir YouTube, ir Pink Floydai buvo dideli grandai, ne? Šiandieną tokių nėra. Ir jis tai piešia kaip nuopolį. Aš manau, kad nėra tai nuopolis, tai tiesiog natūraliai, aš sakau, fragmentacija vyksta, žmonės labai nueina į savo aurus. Mes turim internetą, tai tu, sakau, YouTube rasi didelę auditoriją, kurie klauso ten drum and bass, didelę auditoriją, kurie ten hip-hopas, iš vis milžiniškai yra ir taip toliau. Ką jūs manote apie šitos dalykus? Apie tai, kad dabar nėra tų vienetinių tokių. Taip, kas anksčiau buvo Led Zeppelin, Pink Floydai, dinozaurai, šiandien neturi, Metallica dar groja, okay, taip, bet tai aš manau, kad tiesiog dabar yra per didelis pasirinkimas muzikos ir ta muzika nebeturi tos tokios grinos vienos stilistikos, kiekvienas yra kažkoks kitoks indie jazz, fusion rock, ta prasme, labai sunku apibūdint grupes, patiems yra kartais jiems sunku apibūdint. Ir tiesiog manau, tas yra pasirinkimas didelis. Turbūt visi visko klauso ir taip turbūt galbūt ir nebeatsiranda to vieno dievuko, kuris geriausiai groja roko gitarą. Aišku, dar plus yra ir visos internetinės erdvės, kurios irgi gal, taip sakant, kartais labiau pritraukia klausyti būtent tų tokių modernesnių kūrinių, kurie dažnai yra iš viso daromi su kompiuteriais, kurių net ir koncertai kartais nebūna rengiami. Tai aš manau, kad iš tikrųjų ir visa ta masė kompiuteryje tiesiog labai, labai tai lėmė, bet aš manau, kad tai yra tiesiog natūralus procesas, taip tiesiog viskas eina iš vien su visom technologijom ir nieko čia nepadarys. Taip pasakom tada kartu visi, kad muzika nemirs. 3-4. Muzika nemirs. Ir dar vieną kartą. 3-4. Muzika nemirs. Ir mes pereinam prie žinių per žinių radiją. Mes netrukus grįšim. Laidą pristato Luminor banko privačioji bankininkystė. Nepriklausomo investavimo ekspertai. Greiti pietūs. Tęsime su baltom varnom. Teresė ir Milda, Andrėjaus Kaitės. Milda yra pusiau Andrėjaus Kaitė, pusiau Bukanauskinė. Jūs būna taip, kad scena jau nebedžiugina jūsų? Kad jūs važiuojate kažkokį tai miestelį ar miestą ir galvojat, ai, aš mėliau pasidėčiau namie su alum ir cigaretėm? Nu, ką čia mėlosi būna? Būna, ta prasme, tai yra mūsų, kaip jūs sakyt, darbas. Tiesiog mums labai pasisekė, kadangi mes galim dirbti dalyką, kurį mes labai mylim. Bet kuriuo atveju visi žmonės eidami į darbą, kai kartais nori geriau sėdėti namuose, kad ne kažkur eit. Bet iš tikrųjų, tiesiog kiekvienas koncertas yra be galo įdomu, nes kiekvienas koncertas savaip nustebina. Kartais jis gali būti beprotiškai nuostabus, kartais jis gali būti beprotiškai tragiškas. Ir čia nežinia, ar nuo mūsų tai priklauso, ar nuo aplinkos, bet tiesiog kiekvienas yra be galo įdomus. Ir būna labai juokinga, kad kai turi, taip sakant, seriją labai gerų koncertų, pradedi jau bijot. Nu viskas, su sekančiu bus kažkas žiauriai blogai. Nes statistiškai turi būti. Gerai. Kaip jums Lietuvos muzikinė rinka? Kokias jūsų mėgstamiausios grupės yra? Tai jau viena. Čia šiaip situacija, kaip jūs vertinate? Situacija, nu, aišku, nėra lengva Lietuvoje tam muzikantam, kadangi ir pati Lietuva kartais labiau mėgsta priimti užsienietišką muziką negu lietuvių muziką. Ne kartą esam girdėję, vat, ir su Ramintą kalbėdavom. Tai, vat, su Bielė, su panelė Bielė. Su gerbiama dainininkė.
tiesiog, kad būdo, nekartą prieidavo žmonės, paklausdavo, tai ką dainuoja, sako, bet aš lietuviškos muzikos neklausau, sako, aš tik užsienietiškai klausau. Taip, nes lietuviškos muzikos geros nėra. Jo. Ir tada suvoki, kad žmonės visiškai nežino, kas dedasi už televizijos arba už populiariausių radijų kartais ribų. Man keista, kaip kartai žmonės sako, kad neklauso lietuviškos muzikos, kai tuo tarpu Lietuva, kuri yra 3 milijonai žmonių, kai kurie Lietuvos atlikėjai, kaip Monika, man atrodo, turi po 6, 7, 8 milijonus peržiūrų YouTube. Ir žmonės sako, kad jie neklauso lietuviškos muzikos. Ha, ha, ha. Tai, bet nepaminėjom tada, kad mes mėgstam, ar ne, iš Lietuvos. Jo, jo. Nepaminėjom. Tai bus dar žvirblis. Iš tikrųjų taip, mes turim labai smagu, nes mums labai patinka mūsų draugų muzika, tai yra dar žvirblis, tai yra Gytis Ambrazevičius su grupe. Nuostabi muzika, nuostabios dainos. Kostas Smoriginas be abejo, aktorių trijo. Kostas Smoriginas, taip, iš tikrųjų vienas iš labiausiai turbūt paliečiančių man kažkuom balsu, nežinau. Kas čia dar? Prodigy. Atsiprašau, The Prodigy. Kalbant apie baltas varnas, kai mes kalbėjom apie jūsų pavadinimą, kai jūs kažkas pasakė jums, nebūkit baltom varnam. O žinot, kaip Daft Punk atsirado pavadinimas? Nu, papasakau. Daft Punk yra durnas punkas, ne? Tiksliau, tuo atveju durnas punk rokas. Tai jie kažkur nunešė savo demo, tie prancūzėliai, ir davė paklausyti kažkokiai leidybiniai kompanijai, kad jos pasirašytų su jais ir kad jie taptų, reiškia, žvaigždėm. Ir ten paklausė ir sako, čia kažkas Daft Punk, sako. Ir jie, kiek aš žinau, taip ir tapo Daft Punkai, sako, gerai, mes būsim tada. Ir tapo mega žvaigždėm. Kada jūs supratot, kad jūs esat ne tik smuiko džirintojus, bet ir dainininkės? Kaip tai nutiko? Labai keista, mes niekada savęs nelaikėm vokalistam. Visą aš, pavyzdžiui, gimiau vokalistu. Labai geru. Jūs ne iš karto tapot? Nu, mes būdavom, taip, mes aišku pradėjom turbūt dainuoti. Tėtis sakydavo, kad mes jau tenais jau darželį ten balsus pridainuodavom, kur nereikia. Bet kažkaip iki kokios gal 10, 11, nežinau, iš viso, gal iki Vilniaus turbūt manėm visą laiką, kad jeigu reišiais prasimušt kažkur su muzika, tai bus tikriausiai smuikai. Dabar kažkaip gaunasi atvirkščiai. Net norisi kartais su tais smuikais ir dažniau pasireikšti. Kažkaip labiau kūryba ir vokalas išeina į priekį kartais ir net kartais kaip vokalistės paima tam tikrus projektus, tai yra labai džiugina, labai malonu, bet tuo pačiu metu ir labai keista. O Vilniuje jūs atsidūrėt, dėl ko Vilniuje? Dėl studijų. Dėl studijų. Ir tai buvo kas? Tai buvo etnomuzikologija, muzikos akademija. Muzikos akademija. Taip, taip. Gerai. Kas yra etnomuzikologija? Pereikim prie šito. Etnomuzikologija. Aš vakar, vat, kaip tik gynimuose girdėjau tokį apibendrinimą vienos merginos. Aš atsiprašau, jūs gynėtės bakalaurų savo? Taip. Ir apsigynėt? Taip. Aš labai sveikinu jūs. Ačiū labai, ačiū. Teskit, Milda. Tai viena mergina, kuri gynėsi, apibūdino, kad tai yra platus mokslas apimantis etnologiją, etnokultūrą ir muzikologiją. Čia toksai formalus apibūdinimas. Praktiškai eini mokytis visko. Ir po to žiūri, kas gaunasi. Ir tada žiūri, ką tau pavyksta išmokti. Kalbant apie etninį aspektą muzikoje, mes esam vis dėlto vakarietiškoj muzikoje. Mes turim 12 garsų gamoje, mes nedalinam jų pusiau kaip ten tie. Ir mes turim daugiau negu 5 negu kinai garsus. Ir kodėl iš principo tada kalbam apie kažkokią etnomuziką? Nes dermės, kaip jūs sakot, harmos yra iš esmės tos pačios. Ar čia mes kalbam apie kažkokius atspalius, kurie būdingi labiau, tarkim, vokiečiams, ten švedam kitokią, lietuviam dar kitokią. Lietuviai turi savo stilių? Be abejo, turi. Taip. O, galbūt tai tiesiog yra, visą laiką galima atrasti labai daug panašumų su aplinkiniam šalim, bet aš iš tikrųjų manau, kad kaip ir geografiškai mes esame tokioje vietoje, kad aš manau, kad mes turim, taip sakant, pas mus yra toks biški. Mūsų manieroje yra biški ir slavizmo, ir biški tokio šiaurietiško to dainavimo, skandinaviško. Tai, o germanizmo ar turim? Germanizmo. Na, mes aišku turim garmoškę ir žyčiaudžio polkutę, bet taip. Aš nebegai. Aš iš tikrųjų net nežinau, vat, į germanų muziką tradicinę kažkaip niekad ir neteko smarkiai gilintis. Mhm.
Tai turbūt bijočiau net ir kalbėti, nes labai nenorėčiau nusišnekėti. Tai kad ten labai paprastas. Kas jau jodleriavimas pagrinda yra? Jodleriavimas austrų. Tai austrų ir vokiečių. Nu taip. Austrų ir jodleriavimas. Dalis vokiečių. Aš parodyčiau gerbiamam klausytojui ir žiūrovui, kas yra jodleriavimas, bet man po muštynių 2001 metų naktį, mano balsas pažemėjo trečdaliu tono, pasižiūrėjau pusantro pustonio ir aš negaliu, bet čia ir mes kalbam apie tai, ne? Taip, apie tą reikalą tiesiog. Jo, tas registrų perenginiai mūsų. Tai... Jo, Lietuvoje mes šito kaip ir neturim. Latviai turi biškį, Lietuviai neliktais, kiek aš žinau. Tai reiškia, mes turim savo stilių, kuris yra kažkas tarp slaviškų ir švediškų ir vikingų. Ir taip, nu vis tiek buvom ta irgi karinga gentis. Kaip čia, buvom? Tai niekur nėra parašyta, tai reiktų gal priimt daugiau kaip mano pasakymą, gal nežinau. Tai bilda, ką jūs sako, čia yra visiškai natūralu, taip, kad taip galėjo turbūt būtų keista, kad taip nebūtų, nes mes gyvenam tarp tų ir tų. Čia viskas, aš dėl to ir paklausiau apie vokiečius, nes jie irgi buvo šalia mūsų, aš turim į Rytprusę ir panašiai. Gerai, pažiūrėkim, ką mums rašo žmonės Facebook'e, kurie jūs nebuvo nei vieno kažkokio tai pikto komentaro, ne vieno blogo klausimo. Mes dar neiškylom. Jūs esat labai mylimos ir Daiva Delinskaitė rašo, ai ką čia jų klausinėti, perduokit, kad jos tikros žvaigždės ir gana. Taip, perdudu. Ačiū labai. Mindaugas Dulinskas, jų dainos, čia turbūt turimo menį, pas mane sukasi kasdien, tai yra unikalus prieskoniai kiekvieną rytą, linkėjimai. O Vytautas Strazdas, vaikinas, kurį aš žinau kaip vieną iš nedaugelio atvejų, kur reperis turi gerą humoro jausmą ir jis yra tikrai šaunolis, jis klausė dvinių, visada reikia apie sukčiavimus paklausti, kaip ten egzaminai visokie vairuotojo pažymėjimai, kuri už kurią išlaikė ir ką. Taip, tai čia, jo, šitas yra... Labai tipiškas klausimas, taip sakant, einantis koja kojant su mumis visą gyvenimą. Nesukčiavom. Visiems atrodo, kad o čia sukčiausi, o čia sesi išlaikys už tavo egzaminą, bet nu ne viena, mes abi visus dalykus mokėjom lygiai taip pat, nebuvo, kad kažkurį geriau moka matematiką ar kitą lietuvių. Ir tiesiog nebuvo kam laikyti vieną iš šitos egzaminus, nes ne viena nenorėjo mokytis jiems. Kad laikytų už kitą. Kas nori laikytų už kitą? Kas nori, taip sakant, ir taip jau vieną kartą bijai, dar antrą kartą, taip, kam? Na, labai logiška. Tai vienintelį kartą apgyvenime pasitaikė tiesiog, tiesiog tokia situacija buvo. Kaip pati mokytoja suklydo, kuriai kino koks vidurkis. Ir aš pasiruošiau atsiskaityti ir tiesiog, kadangi ten paaiškėjo, kad Mildos mažesnis pažymys. Arba aš pasiruošiau, mes neatsimenu. Aš atsimenu, aš atsakinėjau. tai aš pamenu, kaip aš stovėjau prieš klasę ir visi žvengė. Apart mokytojos, nes jinai nesuprato. Tai vienintelis kartas gyvenime, vienintelis. Gerai. Raminta Naujanytė Bielė, panelė Bielė. Tai visgi Sadūnai ar Damien Rice, kas labiau patinka? Aš taip ir maniau, kad jinai šitą išmes, vakar sėdėjom. Čia jūsų ir... kažkokie tarpusavio bairiukai. Mes buvom pasielaido, jinai šitą mum išmetė. Buvo toks blitz turnyras, toks kaip mum mėtė, ką pasirenkė greitai negyvenama sala, ar ten New York'as ir taip toliau. Tai išmetė šitą Sadūnai yra... Jūsą grojo mūsų tėtis, o Damien Rice'as yra mūsų pati mėgstumiausių... Vienas mėgstumiausių, taip sakant... Atlikėjų. Ir į tokią patį pastatę, nu ką dabar pasirinksi. Jūsų tėtis Sadūnuose grojo. Taip. Tai aš jį tikrai pažįstu, nes jis buvo nacionalinį muzikos lygui ne vieną kartą taip. Mes matėme. Taip. Okay. Perduokit jam linkėjimą tada. Būtinai. Nes jeigu aš jo nepažinočiau, tikrai linkėjimą nereikia perduoti. Klausė jūsų Julijonas Kersys, Milda ir Teresė vaikšto į pasimatymus su samatlyvai atrodančiais bartukais? Su kuo? Su sarmatlyvai atrodančiais bartukais, parašė Julijonas. Čia paaiškinimą. Aš irgi nežinau, kas yra sarmatlyvai atrodančiai bartukai. Sarmatlyvas dar suprantu. Bartukas, kas yra? Bartukas yra korta. Čia toks kortų leitenantas, jis yra žemiausias karininkas. Taip, kortose, bet... Sarmatlyvai... Žiūrėkit, čia aiškiai klausimas yra pajokauti, čia net jis nesitikė turbūt atsakymų. Nu, ačiū už gerą klausimą. Galbūt apie pasimatymus, Milda kaip ištekėjusi moteris, tikrai vaikšto jos, o jūs turėsi nežinau. Tik aš su vienu jau. Gerai, aš primenu, mūsų visus įrašus galite susirasti nesunkiai mediatekoje zinių.lt, mes grįšim po pertraukėlės. Laidą pristato Luminor banko privačioji bankininkystė. Nepriklausomo investavimo ekspertai.
Greiti pietūs. Mes tęsime laidą su Milda ir Terese ir jos dabar paėmė ausines. Jūs pirmą kartą matote ausines gyvenime. Zarasuose nebūdavo, ne? Ne, neturėdavom. Mėdinės tik tais. Labai medis labai gerai skamba, labai gerai rezonuoja. Mandolina tą ypač gerai per galvą. Tai. Valentinas klausė, Terese, pasakykit, kaip pavyksta paslėpti, kad pamiršai tekstą? Ir su kuo labiausiai turėtum padainuoti duetu? Čia jau abaris. Čia irgi. Čia abaris. Taip vadinasi. Čia abaris klausė Valentinas. Tai... Čia pašpilkavo jis. Bet aš, taip, jis žino atsakymą, koks turėtų būti, bet aš taip atsakysiu šiaip bendrai, jeigu taip rimtai priėmus atsakymą. Aha. Ką darau, kai pamirštų žodžius. Labai padeda tie pridainavimai be žodžio. Sarliai didau. Vakar kaip tik vadainavau karokį, paleido kūrinę, o žodžių nėra. Tai vieto, kurios nežinojau, jo, sarliai, sarliai, dandėjai, dandėjau. O su kuo padinu duetų norėčiau? Kažkaip labai gerai sumildė man, aš nenoriu būti saldi, bet kažkaip kol kas nežinau, su kuo dar geriau man. Su tėčiu. Su tėčiu, gerai. Rita Jurgelaitytė klausė, ar tiesa, kad Milda yra įrašęsi dainą su latvių muzikantu Karliu Kazaku? Kaip užsimezgė pažintis ir vyko bendradarbiavimas, ar tai tiesa? Ar kas jis toks? Taip, tai yra tiesiog latvijos muzikantas, su kuriuo susipažinome vienam festivalyje. Ir, čia gal kur ir... Karlis ir Kaža iš šitų? Karlis Kazaks. Nu gerai, gerai tvarko. Net nežinau, iš tikrųjų keista, kad kažkas paklausė, nes Lietuvoje jisai nėra žinomas, Latvijai kažkiek yra tikrai nemažai žinomas, tai taip ir tiesiog užsiminiau, kad viena iš mano svajonių yra sudainuoti latvišką arba sukurti pusiau latvišką, pusiau lietuvišką dainą ir mes tai padarėm. Gerai, Martynas klausė, Martynas Bakanauskas klausė, kai apsiginsite savo diplominius, kaip planuojate atšvesti? Čia jūsų vyras? Čia mano vyro brolis. Gerai, tai kaip jūs švesit? Tai mes jau apsiginėm ir pašventėm. Ir pašventėm, kaip matot, normaliai. Aš esu turėjęs laidoj svečių, kurie vakar šventė. Aš nesakysiu, kas tai buvo per žmonės, bet manęs po to radio vadovybė klausdavo, jis truputį nepagėręs buvo. Tai ant jūsų to nesimato. Aš suprantu, kad jūs esat visiškai neįsipagiriojusios dar, bet ant jūsų nesimato. Čia kaip sako, perskačiau, sako, jeigu nenori, kad žmonės manytų, kad tu šiandien apsipūtęs, tai būk apsipūtęs visada. O, labai tiesingai. Klausė Irving Washington, nieko geriau nesu matęs, neklausė, o sako jis apie jūs. Miglė Petronytė, kada į Tirmūnus? Kas yra Tirmūnai? Tirmūnai yra mūsų draugų kaimas prie Utenos, kurias dažnai nuvažiuojam su draugais, grojam. Okay. Giedrė klausė jūsų, klausimas galbūt skamba komiškai, bet kodėlgi ne, ar planuojat dalyvauti Eurovizijos atrankoj? Ir šitoje vietoje aš įkišiu trigrašį, kad jeigu jūs sudalyvautumėt ir jeigu jūs patektumėt tenai, tai jūs nieko nelaimėtumėt, bet būtų užtat labai, labai mums visiems, kaip gerai žiūrėti. Tai su Dalia jau nebegalim dalyvauti. Jo, nes tai... jau publikuota, ne? Yra taip, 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 taip. Taip, nu kažkaip... Jeigu sukursim dainą, dalyvausim. Jeigu ne, ne. Gerai. Eglė klausė, kada ir apie ką buvo pirmieji parašyti tekstai? Žiūrėkit, kaip jos užtilo, net tyla trenkia kaip varpas. Baltas lapas. Baltas lapas. Pirmieji tekstai, aš atvirai prisipažinsiu, dabar taip ant staigių negaliu pasakyti, kas buvo mano pirmasis tekstas, kas buvo pirmieji tekstai, tai... Gamta, aukštaitėje. Tai pas man irgi pirmieji buvo boružė, boros kryžiuotis, skružių nuodai. Vaidas klausė, labadiena, ar teko cukrinius runkelius ravėti? Neteko, o siūlo? Jis turbūt yra iš tos kartos, pavyzdžiui, kaip aš, nes mums... yra tekdavę, pavyzdžiui, mane kaip studentą vežė kažkur į ragovėlę ir ten reikėjo ravėti. Gerai, Paulius Grigaliūnas, su to, ko aš tikrai nedariau, Paulius Grigaliūnas, su kokiu atlikėjo ar grupe iš praeities ir kokį kūrinį norėtumėte atlikti? Su kokia grupe iš praeities? Taip. O iš praeities čia skaitusi, kad dabar jau kūrių nėra. Taip, kad su Pink Floydais negali. Aš manau, kad su Frank Sinatra būtų... Su Frank Sinatra? Būtų nerealu. Duetu, kur nors... Lietuje. O kokia daina? Night and day? Day and night. Aš nu, būčiau turbūt banali. Visiems tą labiausiai žinoma. New York? Flaimėčių dimų būtų, bet aš jau ne, aš jau kokią nors kitą išsirinkčiau, jį pasi yra be galo gražių dienų. Tikrai taip. Jo, bet tiesiog stovi galvoj, nu,
Jo, šitą vietą į banalį bus. Gerai, Linas klausia jūsų, Linas Petrauskas, o tai gal kada vėl Mindrauja atsikurs? Čia jūsų senas projektas pas? Čia mūsų... Taip, čia buvo post-folk grupė Mindrauja, su kuria koncertavom ir paskui, kaip ir, taip sakant, mažų miestelių grupių lemtis yra, tiesiog išsivažinėjo visi skirtingus miestus. Prasigėrė, ir... išvažiavo į Angliją. Taip. Taip. Ir baigės palkas. Gal kad nors ir atsigurs, dievo keliai nežinome. Norėjau pasakyti pasikorę, bet būtų labai jau per žiauriai. Tai nesakiau. Lina klausia, ar tiesa, kad išgirsim jūs šiemet Granatose? Granatos yra festivalis. Galbūt, aš nežinau, mes iš tikrųjų, kaip ir jau minėjom vakar, apsiginėm bakalaurą, visus reikalus tvarko dabar mano vyras šitos ir mūsų draugai Bardai LT, tai mes viską esam palikę ant jų galvų ir dabar nieko dar nežinom, o šiandien bandysim grįžti į pasaulį, kas vyksta ten pas mus. Aistė Bakanauskai, labai daug Bakanauskų šiandien pas mus klausimas. Žinoma, Teresės kambariokė. Klausimas Teresai, mylit labiau rūką ar delčią? Katinai. Čia mūsų katinai. Gerai, čia jūsų kažkokie vidiniai bairiai vėlgi. Aušra Pileckinė, jos nerealios, kaip joms tai pavyksta? Ten tai nebuvo klausimas, bet ačiū už komplimentą. Paulius Balažentis, kodėl jūs taip gražiai dainuojate? Kodėl? Kodėl? Čia toks irgi klausimas teiginys. Nu, gale klaustukas. Ar tu reikia atsakyti? Aš už jūs atsakysiu, gerai. Jos taip daro, gerbiamas Pauliu, todėl, ir tik todėl, kad jos yra talentingos ir fainos. Ir dar vaikystė jas kankino smuiku, kas niekada nepraeina be pasekmių. Taip, gerai, prasme. Taip. Rasa Viliūnė klausia, kada išleisite diską? Jūs vieną jau esate išleidusios. Jisai yra pakeliui, mes turime labai daug naujos informacijos ir... Kurie žmonės jau girdi mūsų koncertuose. Ir taip, tikimės, kad tai bus kuo greičiau. Ir pabaigai padainuokim merginą iš Ipanimos. Aš laukiu. Ką, bet... Girl from Ipanima. O, tai jeigu žvesim, mes tau prituravosim. Wow. When she walks, she's like a summer and swings so cool and plays so gently. And when she passes, each one she passes goes, wow. Jūs, aišku, perėjote kažkokį klaikų intervalą, kur aš pasimedžiau. Teresė ir Milda, Baltos Varnos, labai talentingos muzikantės, jos tikrai pasiglemš savo rinkos dalį, aš nebejoju, jūs jau dabar tai daro. Aš labai dėkingas jums, kad jūs atėjot pas mane į laidą. Mes labai dėkingas, kad pasikvietėm, dėkui ilgi. Aš manau, kad visiems, kas mūsų klausė, tiek mašinoje, tiek namie ir darbe, buvo smagu. Mes linkim visiems gero likusio ketvirtadienio ir prisiminkit, kad rytoj penktadienis, kai galima bus atsipalaiduoti. Iki visiems. Yeah. Greiti pietus.